Daugelyje šalies miestų jau nuo lapkričio pirmosios nelieka žalių rodiklių, leidžiančių vairuotojams pasukti į dešinę net ir degant raudonam šviesoforo signalui. Tačiau Panevėžyje nuspręsta išnaudoti pereinamąjį laikotarpį ir tokias rodiklės nuimti tik rekonstruojant sankryžą. Sekcijos papildomos galbūt atsirado kairiesiems posūkiams apsaugotiems ir aišku atsirado apsauga būtent pėsčiųjų, tai yra todėl mes turim kai kuriais atvejais ir nepatenkintų vairuotojų, kadangi tenka laukti šiek tiek prie šviesoforo ilgiau. Naujuose šviesoforuose tų rodiklių jau ir nebuvo galima dėti, o dabar esančiuose berods viso buvo mieste 40 keli ten šviesoforų postai, likusiuose šviesoforų postuose daugumoje jų rodiklės į dešinę yra uždėtos. Ir aišku, žiūrint tas vietas, pavojingas sankryžas vertinant, nes kai kuriuose vietose jau rodiklės nuimėm, tačiau ten, kur avaringumas mažas arba visai nebuvo, tai tose vietose tos rodiklės dabar dar yra paliktos ir liks iki tol, kol leis teisės aktai. Tos lentelės galios iki 20 metų sausio pirmos dienos, nes pagal kelių eismo taisyklių 76 punkto reikalavimus irgi praras galią šitas punktas. Tomas Jukna pabrėžia, kad Panevėžyje gyventojai turėtų būti budrus net rodos pažįstamose gatvėse. Keičiami ne tik šviesoforai, kai kur atsiras nauji kelio ženklai gatvių žymėjimas. Ten, kur fiksuojami didesnė eismo srautai, planuojama drausti statyti automobilius. Ir Kerbedžio gatvė, ko gero, greituoju laiku atsiras lygiai tokie pat ženklai sustatyti, kad tose gatvėse neliktų transporto priemonių, kurios stovi praktiškai net nejudinamos, kai kurios šalikeliai. Tai iš esmės miestas eina prie to, kad B kategorijos gatvės taptų visiškai atlaisvintos, be jokių leidimo statyti ten transporto priemonės. Tai jeigu pasižiūrėsim miesto specialųjį planą, tai matysim, kad tai yra pagrindinės visos gatvės, kurios tiek pramonės, tiek Janonio, tiek Kerbedžio, Smėlynės, ko gero gatvė, nes C kategorija, bet to ko gero taip pat C kategorijos gatvė negali būti stovimo vietų, nebent izoliuotos yra įrengtos vietos. Ne vien tik tai tos priemonės yra ir sankryžų rekonstrukcija projektuojant žiedinės sankryžas, tikimės, kad taip pat reiškia palengvins situaciją kai kuriuose sankryžuose. Artimiausiu metu yra parengti du projektai sankryžų žiedinių, tai yra Klaipėdos ir Dariaus Girėno sankryža ir stoties Marijono Pušalto sankryža žiedinė yra jau projektai parengti. Šiai dienai yra Venslaviškio sankryža žiedinė ir Kerbedžio Smėlynė sankryža žiedinės projektuojamos. Tai iš tikrųjų stengiamės, reiškia, parengti infrastruktūrą taip, kad kuo mažiau būtų, sakykime, tų kamščių mieste, kad pralaidumas pagerėtų, kad pagerėtų ir pati ta sauga. Na, galbūt ateityje dar sugalvosim ir kitokių variantų, paprastesnio būdo, konvertuojant sankryžas į žiedinės, tiesiog prisukant tam tikrą žiedą vidurį ir suformuojant sankryžos geometriją kaip žiedinės. Aišku, parengiant įvažiavimus, išvažiavimus atskirai ženklais. Tai pirmą tokį turim pamąstymą Rožių gatvėje, kur yra išplatėjimas labai didžiulis. Tai va, o paskui galbūt dar ateityje svarstysim ir apie parko Nemuno sankryžą. Papildomos sekcijos žalias rodiklės keis ne visose šviesoforuose. Kai kur jų paprasčiausiai neliks. Nuo lapkričio pirmosios galios neteko du kelių eismo taisyklių punktai – 75 ir 164. Ten, kur papildomos sekcijos bus įrengtos, norint pasukti į dešinę, bus galima tai padaryti ir tuo metu, kada šviesoforo žalias spalva degs važiuojantiems tiesiai. Tai reikia praleisti visus kitus eismo dalyvius.